Manau, kad visko, ko atvažiavom, čia pasiekėm. Tai visų pirmiausia pergalė, paskui, sakysim, tikrai, manau, padarėm gerą treniruotę, nes pagal kalendorių, pagal mūsų žaidėjų traumas nelabai galėjom kai kurių žaidėjų palikti Kaune ir buvo logiškiau atvažiuoti visiems ir žaisti atitinkamą minučių kiekį ir tą ir padarėm. Taip kad svarbiausius dalykus, aš manau, kad atlikom šiandien. Visai normaliai, bet sakau, kai kurie daro tas pačias klaidas, kad biški liūdna dėl to. Sakau, jau yra užtektinai laiko ir sakau, tų pačių klaidų daryti negalima. Aišku, vėlgi sakau, kažkiek galima suprasti, nes aš juos mėtau ir nestandartiniai penketai savos užduotis ir, nu sakau, vis dėl to mes sprendžiam savus dalykus. Nežinau, rytoj bandys treniruotis, jeigu išeis, tada žiūrėsim toliau. Šiai dienai nelabai galiu kažką atsakyti. Gerai? Mintis apskritai buvo jau šiandieną rungtynėms su Rytu? Ne, nebuvo mintis rungtynėms su Rytu, tačiau sakau, kaip ir minėjau, reikėjo spręsti savas užduotis, kad būtų gera treniruotė, tas ir pavyko.